Šiandieną pašnekėsime apie Hamster Combat. Visi reikalingi linkai, tokie kaip gauti 5 milijonus tokenų kiekvieną dieną nemokamai, kaip gauti arba įspręsti Mozės abėcėlę, kad gauti 1 milijoną, kokius upgrade'us reikėtų pirkti, kad gautumėt kuo daugiau realių pinigų, rasite viską aprašyme po šito video. Tai pradėkime nuo to, kas tas yra Hamster Combat, kas tai yra per dalykas. Gal daugelis esate jau girdėję apie NFT, apie metaversą, kaip pavyzdžiui, iš šio NFT buvo galima gauti kriptopunks tokius paveiksliukus visiškai nemokamai. Laikui bėgant tie paveiksliukai kainavo nuo ten 200 tūkstančių eurų iki kelių šimtų milijonų eurų. Ir prie ko aš linkiu, tai nereiškia, kad šitas projektas jūs padarys irgi tokiais turtingais arba milijonieriais, nes tai yra tik tai keli pavyzdžiai, bet dabar yra naujas veivas, nauja banga, tai žaisti kažkokius tokius žaidimukus, kurie yra visiškai nemokami, nereikalauja jokių papildomų pastangų, ir gauti tam tikrus tokenus ir juos po to iškeisti į pinigus. Geras pavyzdys būtų not tokenas, žmonės vidutiniškai uždirbo po 400 dolerių. Norėjau sakyti eurai, bet skaičiuojam geriau doleriais, kaip ir yra iš tikrųjų, po 400 dolerių. Ir kas nepardavė iš karto savo visų tokenų, tai kai išėjo jisai į keityklas, viešai, kada jau buvo galima pirkti arba parduoti, ne tik, kad ten, ką tu primaininai, prispaudinėjai, jo kaina nukrito apie 50-60%, po to jinai nuo to dugno po 5-6 dienų atsispyrė ir šoko apie 2-400% pelno. Prie ko aš linkiu, kad šito žaidimo principas yra lygiai toks pats kaip Not Tokeno, kuris irgi yra Anton Networko, ir šis Hamster Combat žaidimas turi daug daugiau userių ir yra, kaip sakoma, pats populiariausias iš visų žaidimų ir turi daugiausia sekėjų, daugiausia community, daugiausia auditorijos per socialinius tinklus. Telegram'e pats didžiausias kanalas, YouTube'e apie 10 milijonų, ten Twix'e, Instagram'e nežiūrėjau, bet turi tam tikrus skaičius. Žaidimo principas, kaip ir minėjau, labai paprastas. Įsijungiat, spaudinėjat, reikia turėti kuo didesnį skaičių, profit per hour, ir kada išeis žaidimas į keityklas, tiksliau, gal ne pat žaidimas kaip išeis, bet kada bus galima, kai išeis jų vadinama tą monetą Hamster, ar kaip jinai vadins, išeis į keityklas, savo tuos tokenus galėsit pakeisti į pinigus. Kiek bus vienas ten tas tokenas vertas pinigų, sunku pasakyti, nieks negali žinoti, nes tai nėra dar vieša informacija. Pavyzdžiui, Not Tokeno nariai, tie irgi, kurie irgi spaudinėjo rinko, tai jie irgi nežinojo kitos vietos, kol neišėjo tasai tokenas į keityklas. Kitas klausimas, kuris mačiau labai cirkuliuoja internetiniai erdvei, kaip jie ruošiasi išmokėti bent kažkokią dalį pinigų, jeigu tai yra kaip ir prisėlas, mintingas, net nežinau kaip įvardinti. Tiesiog jie nereka į žmonių pinigų. Pavyzdys yra labai paprastas. Tai yra jie kaip koks nors, patarkim, YouTuberis. YouTuberis irgi tiesiog kelia savo kontentą ir renka pinigus iš reklamos. Jie turi Telegram'e pačią didžiausią grupę, kur turi daugiausia narių. Jie apmokėja tenai, kad jiem tiesiog reklamos, kaip, pavyzdžiui, YouTube'i ten Avitel, Topo Centro reklama, yra jų irgi Telegram'o grupė ir jie už tai gauna pinigus, kai yra virš 60 milijonų narių. Na, jau jeigu ten ir po, nežinau, 1 centą kiekvieną dieną už vieną žmogų gauna, jau gaunasi ganėtinai dideli pinigai. YouTube'as irgi visi žinom, kad puikiai moka pinigus, kaip ir, pavyzdžiui, MrBeast'as irgi gauna iš papildomų reklamų, bet irgi sukasi pinigai iš YouTube'o. Taip jie surinks pradinį įnašą, kuris jau ganėtinai ilgą laiką ir sukasi. Žaidimas nėra ant tiek ganėtinai ir naujas, ir jeigu tokiu sportumu toliau auks, na, bus tikrai didelė bomba. Daugiau aš neturiu ką jum pridurti, kaip ir minėjau, jums te reikia turėti telegramą, paspaudžiu ir viskas, jūs žaidžiat, nereikia jokių duomenų, jeigu jums kažkas ten rašys, kad ten reikia kažką peršius, jokių duomenų nereikia, reikia telegramą, start, viskas, jūs žaidžiat. Papildomus komo, daily combo, visą kitą, kaip gal papildomus tokens, kaip ir minėjau, aprašymas bus apačioj, o dabar keliaujam į žmonių klausimus, komentarus apie šitą tokeną. Čia paprašėm irgi toj grupėj, kur yra apačioje linkas, ten galima užduoti klausimus ir gal kartais atsakysim video formatu, padarysiu aš tokį. Taip, tai pirmas klausimas būtų, kaip surinkti tas daily combo korteles. Daily combo korteles mes pasidalinsim mūsų telegramo grupėj ir jums reikia nusipirkti tą vieną kortelę arba pagerinti jos lygį. Tai tarkim, jeigu jūs neturite dar tos kortelės, jums reikia ją atsirakinti, tai padaryti tam tikrus dalykus, o jeigu jau turite tą kortelę, jums reikia tiesiog pakelti jos lygį ir jūs gausite ją į daily combo bonus. Ir tokiu atveju surinkę 3 korteles gausite 5 milijonus coins. Ar bus galima pakeisti bet kokį walletą? Tai taip, bus galima pakeisti bet kokį walletą labai paprastu principu. Jūs persivesite savo pinigus į keityklą, juos iškeisti į USDT, tai yra į dolerius, ir tuos dolerius galėsite nusijungti, kur tik tai
norite. Ar kviesti draugus yra efektyvu, nes tiek 25 tūkstančiai palyginus su kombo yra labai mažai, atrodo useless. Tai ar yra efektyvu, aš nežinau, kodėl, pavyzdžiui, aš asmeniškai palaukit. Prisūksiu garsą, kad čia neatsitiktų. Ar efektyvu kviesti draugus, aš negaliu tikrai atsakyti ir pasakyti, nes aš tik tai šiandien tai pradėjau daryti ir tai darau ant fresh accounto. Mano tikslas yra, kad sukurti šitą video, parodyti žmonėm, kad galima uždirbti kripto pasaulyje ir visiškai nemokamai, neinvestavus ne vieno cento ir turėti pradinį jau įnešą į kripto valiutas. Manau, tai bus geras pavyzdys ir manau, daugelis žmonių tai užves ant kelio toliau domėtis kripto. O ar kviesti draugus apsimoka, man rodos, paprasčiau pasakius būtų, tai neapsimoka dėl tokenų, apsimoka dėl to, kad kuo daugiau narių, kuo daugiau žaidžia, tuo daugiau pinigų bus galima uždirbti visiems. Irgi kažkas va irgi rašo, kaip ir minėjau, svarbu šiame žaidime svarbu ne pinigų kiekis, o jūsų profit per hour nuo šito priklauso, kiek gausite tokenų arba pinigų, bet nu, pirmą gauna tokenus, pato keičiame į pinigus. Ir galimai esu nusižiūrėjęs dar vieną panašų projektą irgi, kur galima tarpinti žaisti tiesiog ir bus galima gauti kažkokį pelną. Atsiminkit, kad tas pelnas gali būti nuo 200 iki 40 tūkstančių eurų, priklauso tik tai nuo jūsų ir nuo pačio tokeno, kaip jisai kils, ar kris, ar kas su juo darysis toliau. O šiandieną išėjo, kad galima pridėti savo walletą. Tai reiškia, kad jau greitų metų bus galima nusiimti to savo hamster tokenus. Ir aš jums parodysiu, kaip tai reikia padaryti ir grėsiu šitą video ir bus daug viskas paprasčiau. Tai nueinat į Apple Store, Google Store, parašot Tonkeeper ir atsisiunčiat šitą vat programėlę. Tada ką jums reikės padaryti, tai susivesti savo passcode, kaip ant telefono tarkim yra, galite pasidaryti su Face ID atsirakintų ir jūs jau esat pasiruošęs kitam žingsniui. Toliau keliaujame į mūsų žaidimuką, atsidarom savo hamsterį ir spaudžiame vat čia vat ir drop. Tuomet reikia jums prisijungti prie jų Telegramo kanalo ir paspausti varnelę, kad čia, aš jau tai esu padaręs, tai man rodo varnelę, opa. Ir spaudžiam Connect Your Tone Wallet. Tuomet spaudžiame vėl Connect Your Tone Wallet. Tuomet renkamės Tonekeeper. Va šitą va, Tonekeeper renkamės. Tuomet renkamės Connect Wallet. Ir viskas, jūs esate prijungęs savo walletą ir kada išeis airdropas, savo tokenus gausite į šitą walletą. Viskas paprasta ir greita. Porą paspaudimų, pipu. Ir viskas, šiandienai viskas, iki kito karto, rašykit komentarus, sėkit mane Instagrame apsistūmęs, sėkit kripto Lietuva, indikatorius.lt.